Labą dieną. Šios pamokos tema – stebime medžius, kada augalams gera augti. Bandysime pastebėti ir paaiškinti, kuo medžiai yra tarpusavyje panašūs, ką jie turi bendra ir kuo skiriasi. Savais žodžiais paaiškinti, ko reikia, kad augalai būtų sveiki, gražiai augtų, vešėtų. Paaiškinti, kam augalui reikia šviesos, šilumos, vandens, trąšų, derlingo dirvožemio. Medžio šaknis giliai po žemę. Jomis augalas įsitvirtina, iš dirvos siurbia vandenį, maisto medžiagas. Kamienas sumedėjęs augalų stiebas, iš kurio auga medžio šakos. Pavasarį daugelis medžių žydi. Kai kurie medžiai gali užaugti labai dideli, net iki 100 metrų aukščio. Tokio aukščio yra 20 aukštų pastatas. Bet tokie dideli medžiai Lietuvoje neauga. Aukščiausias Lietuvos medis – 46 metrų aukščio maumedis. Deksnės maumedynė. Medžiai būna lapuočiai ir spygliuočiai. Jie skiriasi tuo, kad lapuočiai turi lapus, o spygliuočiai – spyglius. Ąžuolas – ilgiausiai gyvenantis mūsų krašto lapuotis medis. Jo liaudiški pavadinimai yra ąžuolas, ožuols, ūžuolas. Ąžuolo lapai pailgi. Pavasarį žydi mažai žiedeliais, o rudenį užaugina gilės, kurias labai mėgsta šernai. Iš gilių taip pat galima virti kavą. Ąžuolo žievė naudojama kaip vaistas, žaizdoms gydyti ar kai skauda gerklę. Iš gilių darome įvairių darbelių. Beržas – lapuotis medis. Liaudiškai vadinamas beržo apšepeliu raistaberžiu. Šio medžio žievė balta juodais brūkšniais, šakos nusvirusios, lapeliai nedideli. Pavasarį žmonės iš beržo kamieno leidžia saldžias sultis, kurios vadinamos sula. Liepa – lapuotis medis. Ji liaudiškai dar vadinama liepša, leipa, leipamedė. Jos lapai širdies formos. Liepa žydi vasaros pradžioje šviesiai geltonais labai kvapniais žiedais. Iš liepos žiedų verdama arbata nuo peršalimo, o bitės renka saldų skystį, nektarą, iš kurio vėliau gamina medų. Klevas – lapuotis medis. Jo žali dideli lapai rudenį nusidažo gelsva, oranžinė, raudona spalvomis. Žydi klevas žalsvai žiedeliais. Anksti pavasarį žmonės iš klevo kamienų leidžia sulą. Ją labai mėgsta geniai. Kaštonas yra lapuotis medis. Jų dideli sudėtiniai lapai primena žmogaus delną su pirštais. Pavasarį kaštonas žydi baltais, labai kvapniais žiedynais. Rudenį subrandina vaisius, spygliuotose dėžutėse esančias stambias rudas sėklas. Spygliuočiai – tai medžiai, kurie vietoje lapų turi spyglius. Dauguma spygliuočių, kaip antai eglės, pušys, žaliuoja visus metus. Eglė yra spygliuotis medis. Ji, kaip ir kiti spygliuočiai, vietoje lapų turi spyglius bei žaliuoja visus metus. Ir žiemą, ir vasarą. Vasarą ant eglės kabo žali kankorėžiai, kurie rudenio paruduoja.
Kankorėžiuose yra sėklų, jomis minta voverės geniai. Pušis - spygliuotis medis. Liaudiškai vadinamas juoja, kvaja pušele. Jos spygliai yra ilgesni negu eglės. Pušis taip pat užaugina kankorėžius, kurių sėklos yra maistas miško gyvūnėliams. Nuo eglės ją galima atskirti pagal kamieną. Eglės šakos auga beveik nuo pat kamieno apačios, o pušis šakas išleidžia daug aukščiau. Maumedis yra spygliuotis, kuris nežaliuoja visus metus, nes savo spyglius numeta rudenį. Jo spygliai, skirtingai nei eglių ar pušų, yra švelnus ir minkšti. Maumedis taip pat užaugina kankorėžius, kurie yra nedideli, apvalūs. Na štai, susipažinome su Lietuvoje augančiais medžiais, o dabar dar prisiminkim ir pasikartokim, kad visi medžiai turi šakas, kamieną, šaknis. Na dar kiekvienas medis turi lapus arba spyglius bei sėklą. O dabar pasižiūrėkim, kada augalams gera augti. Sveiki, sako Šypsius. Gražiai augantys augalai, medžiai, krūmai, žolės, gėlės mums teikia daug džiaugsmo, ko reikia, kad jie augtų ir vešėtų. Pirmiausia, augalams augti reikia dirvožemio. Kiekvienas augalas turi savų poreikių, todėl skirtingiems augalams reikia ir skirtingos žemės. Augalams būtinas vanduo. Skirtingų rūšių augalams vandens reikia nevienodai. Pavyzdžiui, kaktusams labai mažai, o viksvuolę būtina gausiai laistyti. Kaktusas - viksvuolė. Augalams turi netrūkti šviesos ir šilumos. Kambariniams augalams taip pat reikia kuo šviesesnės vietos. Jiems labiausiai tinka rytinių ir vakarinių kambarių palangės. Augalai nevešės be trąšų. Miško laukų augalai būtinų augti maisto medžiagų gauna natūraliai, o kambarinius augalus tenka reguliariai tręšti. Ar jūsų namuose yra kambarinių gėlių? Gal žinai, kokios tai gėlės? Kokie yra jų poreikiai? Papasako. Gal kas nors iš jūsų turite sodą? Kokie augalai ten auga? Ką jie mėgsta? Ką apie juos galite papasakoti? Gal norėtum turėti savo augalą? Pabandyk pats pasisodinti ir auginti medelį, krūmą arba gėlę. Jei nežinai kaip, pasitark su mokytoju ar gėlininku. Tik neužmiršk, tau reikės augalu rūpintis, jį prižiūrėti, net ir pakalbinti. O dabar atlik pratybų užduotis. Jų išties yra labai daug. Sėkmės!